Generalinis prokuroras De Greivas, norėjęs nutraukti karą su narkotikais, stojo į jų pusę. Tačiau buvo viena sąlyga. Visi pagrindiniai kartelio nariai turėjo pasiduoti. Tad 1994 m. sausio 22 d. Kali kartelio vadovybė sušaukė neeilinį savo narkotikų prekeivių visuotinį susirinkimą, kad paskelbtų apie visišką narkotikų prekybos Kolumbijoje nutraukimą ir savanorišką bei masinį pasidavimą generaliniam prokurorui De Greivui. Atsitiko taip, kad dauguma Kali kartelio narių tuo metu buvo išvalę de kauko. Jie laikėsi kartu ir, kaip paaiškėjo vėliau, nebesutiko su savo pavaldinio pozicija, kas aiškiai paaiškėjo, kai Orielių broliai po savo kalbos perleido žodį visiems norintiems kalbėti. Don Gilbertai, meksikiečiai man yra skolingi $18 milijonų. Jeigu sustosime, ar jūs sumokėsite man, paklausė vienas jų. Donai Pačio, jūsų kokaino virėjams aš esu skolingas beveik $8 milijonus. Tai ar mes jau atsiskaitę, ar kaip, paklausė kitas. Ponai, ką tik nusipirkau 6 lėktuvus darbui, ką man su jais daryti, apgailestavo kitas. Be to, netrukus turiu 12 tonų siuntą. Ar norite, kad jas atšaukčiau, paklausė dar vieną. Būtent dėl to šiame narkologinės tarybos posėdėje tvyrojo chaosas ir sumaištis. Sprendimas tariamai jau buvo priimtas, o Orielių broliai buvo įpratę, kad jų įsakymai būtų vykdomi nedelsiant. Bet šį kartą taip nebuvo. Jiems buvo pažadėta bent jau tai, kad išvalę de kauką regioną pašalins laboratorijas, laikinus oro uostus ir narkotikų sandėlius. Atrodė, kad jiems buvo daroma tam tikra paslauga. Po šio susitikimo Kali kartelio lyderiai turėjo susitaikyti su tuo, kad kovodami su Pablo Escobaru, jų buvę bendradarbiai įgijo tiek daug galios, kad tapo nevaldomi ir dar blogiau, nebelaikė jų teisėtais šeimininkai. Nauja situacija atrodė maždaug taip. Norte de Valle pasinaudojusi akimirką, kai visos bosų pajėgos buvo sutelktos į kovą su Medelyno karteliu, ne tik užgrobė verslą, bet ir sukūrė naujus kelius, veikdami buvusių bosų stiliumi, remdamiesi korupcija, o ne narkoterorizmu.